Ačiū, Žymantė, labas rytas visiems. Gera matyti Jūs čia. Ačiū, Megi. Gera matyti Jūsų veidus, matyti Jūsų šypsanas. Ir tai yra privilegija, kad mes galime būti kartu. Ačiū, kad esate čia šiandieną. Meldžiu, kad Dievas susitiktų su mumis šiandieną. Ir jis yra ištikimas. Ir jis daro tai. Jo artumas yra čia su mumis. Ir aš viliuosi, kad tai patyrėte ir šlovimo metu. Ir meldžiu, kad kai mes skaitysime jo žodį šiandieną, kad jūs atpažinsite jo buvimą čia su mumis, kad jisai kalba į mūsų širdis ir protus šiandien. Ir žinau, kad galbūt atėjote šiandieną su klausimais ar abejonėmis. Galbūt išgyvenate kažką sudėtingo. Bet meldžiame, kad Dievas kalbėtų mums šiandien. Kartais Dievas veikia, kai mes to nematome ir nejaučiame. Ir tai kartais gali būti sunku. Bet kažkaip viliuosi ir meldžiuosi, kad šiandieną mes tikrai atpažintume, pamatytume, nes Dievas yra geras ir jis yra ištikimas. Būkit padrąsinti ir toliau pasitikėti Juo. Kaip Žymantė ir sakė, mano vardas yra Tanya, jeigu manęs nepažįstate, tai aš ir Lukas esame šios bažnyčios pastoriai. Ir mes tęsime šiandien pamokslų seriją Aš esu. Tai teiginiai, kuriuos Jėzus sakė pats apie save. Ir šiandieną mes kalbame apie tai, tą teiginį, kai Jėzus sakė, kad jisai yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir jeigu turite vaikų, kurie irgi lanko bažnyčią čia, jie lygiai taip pat tas pačias temas šį mėnesį studijuoja vaikų tarnavime. Taigi jūs galite užklausti savo vaikų, nes kartu mokomės to paties. Taigi skaitysime iš Jono Evangelijos 14 skyrius nuo 1 iki 6 eilutės. Tegul neišsigąsta jūsų širdis. Tikite Dievą, tikėkite ir mane. Jėzus tai sako, ne? Mano tėvo namuose daug buveinių. Antraip, argi būčiau sakęs, einu jums vietos paruošti. Kai nuėjęs paruošiu, vėl sugrįšiu ir jūs pas save pasiimsiu, kad jūs būtumėte ten, kur ir aš. Kur aš einu, jūs žinote kelią. Tomas jam sako, viešpatie, mes nežinome, kur tu eini. Tai kaipgi žinosime kelią? Jėzus. Labai geras klausimas, Tomo, ar ne? Jėzus jam sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Ar mėgstate keliauti automobiliu, kur man labai patinka. Kai aš buvau maža, mano tėtas buvo sunkvežimio vairuotojas ir jis dažnai keliaudavo po visą šalį. Ir aš kartais prisijungdavau prie jo. Kiekvieną vasarą mes keliaudavome į Vašingtono valstiją, o mes gyvenome Minesotoje. Jeigu žinote kažką apie Ameriką, tai labai toli. Maždaug
maždaug 24 valandos važiavimo. Ir mes kiekvieną vasarą tą darytumėm. Ir mano tėvas vairuodavo 24 valandas per naktį tiesiog, be sustojimų, tiesiog važiuodavo. Ir mes paskambėdavom močiutį ir sakydavom, mes rytoj būsim vakarieniai. Ir jinai juokdavosi, nes mes taip toli. Aš dariau tai kiekvieną vasarą ir aš visą laiką mėgdavau šitą kelionę, nes visą laiką žinodavau kiekvieną degalinę, kur mes sustosim. Matysime kalnus, aš visą laiką žinojau, ko tikėtis kiekvienais metais. Ir man patiko tas faktas, kad aš galėjau numatyti, kas laukia. Aš visą laiką žinojau, kad aš jeigu užmigsiu ir atsimerksiu, tai aš pamatysiu Montaną ir visi, kas esat buvę Amerikoje, žinot. Amerika, Montana yra labai didelė ir ilgai per ją važiuoti reikia. Kas esate klausę, galbūt kelio instrukcijų ar navigacijos, kur važiuoti reikia? Kai kurie sako, na, aš niekad neprašau pagalbos. Aš mėgstu paprašyti pagalbos, kad kažkas pasakytų. Lukas mėgsta tiesiog važiuoti keletą valandų ir tai paskui, kai pasiklys, tada pradės klausti. Kai aš prašau pagalbos, man patinka klausti žmonių, kurie tiksliai žino, kaip tenai nuvažiuoti. Jeigu kažkas pasakytų, ai, važiuok va tą kryptim, man reikia konkrečiai, tiksliai pasakyti. Kiek šviesoforų, galbūt, arba kaip kelias vadinasi. Visas įmanomas smulkmenas pasakyk, kad aš tiksliai žinočiau, ką reikia daryti, kad pasiekti. Aš noriu tenais nukeliauti greičiausiu būdu, pačiu efektyviausiu būdu. Ir jeigu aš pamatysiu kažką tai gero bekeliaudama, tai nuostabu. Bet aš noriu žinot, kad aš gavau geras instrukcijas. Ir kas yra labai smagu, kad Jėzus duoda mums labai geras instrukcijas šiandien. Jis duoda mums geras instrukcijas šiam gyvenimui. Jis sako kiekvienam iš mūsų, kaip mes galime pažinti Dievą, kaip mes galime turėti tiesą, gyvenimą, viltį. Ir mes skaitysime vėl tą pačią eilutę. Jėzus pasakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas Tėvą kitaip, kaip tik per mane. Ar pažįstate Jėzų šiandieną? Jeigu pažįstate jį, jūs žinote ir kelią. Jeigu žinote Jėzų, žinote tiesą. Žinote Jėzų, žinote ir gyvenimą. Tai yra nuostabus priminimai mums. Jeigu mylite Jėzų, būkite padrąsinti faktu, kad žinote tiesą, kad ir žinote kelią, ir žinote gyvenimą. Jėzus yra vizuali Dievo reprezentacija mums. Pažinti Jėzų reiškia pažinti Tėvą. Tai yra nuostabi galimybė mums. Amžinas gyvenimas yra Jėzuje. Mes galbūt nežinosim visų smulkmenų apie amžinybę, apie amžinai gyvenimą. Ir tiems iš mūsų, kas nori žinoti viską iki smulkmenų, tai galbūt šiek tiek baisu. Aš esu toksai žmogus, aš noriu žinoti viską iki smulkmenų. Tačiau galime pažinti Jėzų ir kai žinome jį,
mes žinome, kad galime juo pasitikėti ir pasitikėti tais nuostabiais planais, kuriuos jis yra paruošęs mums. Nes jis yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Jėzus yra kelias. Mums tikintiesiems Jėzaus asmenybė ir jo darbai yra kelias pas tėvą. Jisai yra, yra atperkanti auka. Jis yra tas, kuris atpirko mus, mūsų nuodėmes. Ir štai jisai ruošia mums vietą. Mes netrukus švęsime Jėzaus prisikėlimą. Dievas yra paruošęs mums vietą amžinybėje. Jis yra mūsų teisumas. Nėra jokios ceremonijos ar bažnyčios, kuri galėtų mus atvesti pas Jėzų. Tik tai Jėzus tai gali padaryti. Jis ir tik tai Jis yra mūsų ramybė ir mūsų laisvė. Jis yra vienintelis, kuris veda mus į priekį. Jordanas juokėsi iš manęs anksčiau. Jis galvoja, kad aš protestuosiu su šitu ženklu. Štai yra vizuali iliustracija. Jėzus yra tas ženklas. Jėzus yra kelias. Vienintelis kelias. Tik per jį. Būkime tie, kurie seka juo, kurie siekia jo. Antras laiškas Timotiejui. Antras skyrius 22 eilutė sako, saugokis jaunatvės aistrų, ieškok teisumo, tikėjimo, meilės ir ramybės su tais, kurie iš grinos širdies šaukiasi Viešpaties. Kažkas yra labai realaus, ką galiu pasakyti apie kiekvieną iš tų, kas esate čia. Visi nusidėjome, visi esame atskirti nuo Dievo. Ir aš noriu padrąsinti jūs, kad mes saugotumėmės jaunatvės aistrų, kad mes nusigręžtumėm nuo nuodėmės ir atsigręžtumėme į vienintelį kelią. Jėzų. Jeigu to nesate dar padarę, kad tai būtų diena, kai jūs tą padarysit, kad jūs nusigręšite nuo pikto, nusigręštumėte nuo nuodėmės ir blogų darbų ir atsigręštumėte į Jėzų. Jūs sieksite jo. Nes jis yra vertas. Tai 100% verta. Jėzus yra tiesa. Embodies what we know and believe about God. Jėzus įkūnija visą tai, ką mes žinome ir tikime apie Dievą, ką turėtumėm daryti kaip Dievo vaikai ir kuo turėtumėm tapti. Jis yra mūsų tiesa. Jis yra tas, į kurį mes žvelgime, jeigu norime pažinti tiesą. Kartais mes galvojam, kad mes galime laikyti visą miksą įvairiausių įsitikinimų, bet aš tikiu, kad Dievas šiandieną nori, kad mes priimtumėme jį kaip vienintelę tiesą. Aš paprašysiu Luko pagalbos paimti tuos maišus. Atradau šitą iliustraciją šią savaitę ir kažkaip tai pakalbėjau. Čia tikros šiukšlės vidui. Tikrai. Nekratyk Lukai jų, nes nežinau, kas ten viduj. Kartais žinau, kad mano gyvenime ir taip pat turbūt, kad ir jūsų gyvenime, kai mūsų
protuose, mūsų širdise, mūsų gyvenimuose. Mes galbūt nusprendėme laikytis dalykų, kurie iš tiesų yra šiukšlės. Mes nusprendėme laikytis įsiskaudinimų, skausmo, abejonių, baimių, nuodėmingų dalykų galbūt. Mes pasirinkome laikytis jų. Ir tada ateiname dabar į Dievo artumą per šlovinimą. Ir yra tam tikra įtampa, kad mes žinome, kad tie dalykai, į kuriuos mes esame įsikabinę, jie nėra geri, jie yra šiukšlės. Bet mums patinka jų laikytis, nes jie galbūt komfortabilus mums, mes juos pažinom, juos ir jie buvo su mumis ilgą laiką. Bet šiukšlės smirda ir nėra geras dalykas ir mums reikia jų atsikratyti. If we are to grab a hold of Jesus as our truth, ir jeigu laikysimės Jėzus kaip mūsų tiesos, kaip mes galime laikytis tiesos, jeigu mūsų rankos jau yra pripildytos šiukšlių. Matote, aš laikau Bibliją, ten parašyta šventa Biblija. Ir aš pabandysiu paduoti ją Lukui. Ir ką jisai galės daryti? Ar jisai apsispręs laikytis šiukšlių maišo? Ar jisai paims tą Bibliją iš manęs? Pasiruošęs, Lukai? Ar aš pats trauksiu truputėlį gal toliau? Na, Lukai, tavo apsisprendimas. Ką darysi? Ar tau patinka šitos šiukšlės? Man visai patinka. Gal ten yra kažkokių tai... prasmirdusių dalykų viduje. Ar tikrai tu nori viso to? Ar nori tiesos? Ar gera nešiotis va taip su savim? Ar eisi, jeigu eisi į autobusą, ar norėsi pasiimti su savim tas šiukšlės? Ar galėtum miegoti su šitam šiukšlėm apsikabinęs? Ar naudotum kaip pagalvę? Tai nenori tos tiesos? You don't want the garbage that's in those Taigi nori tiesos, bet nenori. How do you know? Maybe I put something good in there. O bet gal aš kažką tai gero ten įdėjau, iš kur žinai. This is what happens in our minds. Štai kas nutinka mūsų protose, ar ne? I know it happens in mine, so žinau, I'm assuming mano, it happens in somebody else's. Žinau, kad tai ir mano smegenyse vyksta pastovė, kai priešo melas kalba mums ir sako, kad mes galime kabintis į tuos įsiskaudinimus, dalykus, kuriuos mes mėgstam daryti. Bet šventoji dvasia sako, kad neturėtume jų daryti. Bet mūsų smegenyse skamba tas balsas, kuris sako, kad bet tai gerai, viskas gerai. Dievas nori, kad mes paleistumėme tas šiukšles, kad priimtumėme jo tiesą, tam, kad patirtumėm jo tikslą, jo džiaugsmą. Turime paleisti tas šiukšles, kad galėtumėm paimti. Pagavo jisai Bibliją, atsikratė šiukšlių. Čia Biblija, jisai nenorėjo tikrai, kad nukristų ant žemės. I really believe that there are people here in the room. There are people here in the room where Tikiu, that yra, yra žmonių and I want you to čia salėje. Every time you take up the trash, you're going to remember this. You're going to remember. Jūs dažnai išmetate šiukšlės namuose, gal prisiminsite tai kiekvieną kartą, kai tą darote, kad tai turėtų galioti ir mūsų dvasinėme gyvenime, kad turime paleisti blogus dalykus, kad galėtume priimti tiesą. Antras laiškas Timotiejui, pirmas skyrius, 13-14 eilutė sako, su tikėjimu ir meilė Kristuje Jėzuje laikyk savo taisyklę. Sveikus pamokymus, kuriuos esi iš manęs girdėjęs.
Sergėk brangų patikėtą į turtą, padedamas šventosios dvasios, kuri gyvena mumyse. Taigi noriu padrasinti mus šiandien, kad mes saugotumėm brangų patikėtą turtą, kuris buvo mums duotas. Jeigu mylite Jėzų, saugokite, sergėkite tą turtą. Ta tiesa yra labai brangi. Nes buvo tai patikėta mums. Kabinkitės į tai, kaip matėte, Lukas labai greitai metė šalin tas šiukšlės, kad galėtų pagauti tiesą. Mes turime tą daryti kasdien. Tai mūsų apsisprendimas kiekvieną dieną. Taigi, Jėzus yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Taigi, Jėzus yra mūsų galios, mūsų, kaip tikinčiųjų šaltinis. Jis mūsų gale, jis mūsų šaltinis. Ir jisai prikels mus amžinam gyvenimui. Pradėjau galvoti apie tai, kad kai aš augau kartu su tėčiu, jisai labai domėjosi automobiliais ir įvairiausiais įrankiais. Ir aš galvoju apie visokius dalykus, kurie turi kažkokią tai galią. Ir aš noriu parodyti jums keletą dalykų, kurie naudoja skirtingus šaltinius, galios šaltinius. Pirmiausia, tai yra varoma garų varikliu. Sekanti skaidrė. Ir matote, čia Lukas ir viena iš mano dukrų. Ir taip pat yra malkos. Reikia malko, kad gautumėm tos garus ir tada garai varo. Sekantis, kas mėgsta važiuoti dviračiais. Buvo nuostabus oras šią savaitę, tai mūsų šeima mes pasivažinėjome dviračiais. Ar esate kada važiavę va tokiais dviračiais? Labai keistas jausmas. Nors kai reikia visiems minti pedalus ir važiuoti. Bet dažnai būna taip, kad tik tai vienas tą daro, o kitas sėdi savo ir šypsosi. Taigi šitas dviratis yra varomas tuomet, kai kažkas tai mina pedalus. Čia senas automobilis. Čia buvo Luko tėvo automobilis. Ir varoma paprastu benzinu. Ir jeigu norėtumėte daugiau detalių apie šitą raudoną automobilį, prieikite prie Luko. Po tarnavimus jums papasakos viską. Sekantis. Čia yra šiukšlių. Sunkvežimis. Mūsų šeima turi verslą tokį. Čia šitas keturatis. Esat kada vairavę tokius? McKinley šeima, mes mylim tokius daiktus. Mums labai patinka tokiais važinėtas. Ir čia irgi tiesiog benzinas.
Another one that we have here. Šitas okay. automobilis, įdėjau jį specialiai čia. Ar jums kada yra tekę tai patirti? Kas nutinka, kai automobilis nustoja veikti? Ką tada reikia daryti? Nu, reikia pastumti kartais. Nelabai malonus dalykas. Jūs blokuojate teismą, stumti nėra malonu. Kai nėra galios, blogai. Taigi, kodėl aš rodau visus šitus skirtingus būdus, kaip mes galėtumėm suteikti galę kažkam. Mūsų galia, mūsų šaltinis yra iš Jėzaus. Jis yra mūsų vienintelis gyvenimas. Laiškas Romiečiams 15 skyrius 13 eilutė sako, taigi vilties Dievas jūs gyvenančius tikėjimu te pripildo visokių džiaugsmų ir ramybės, kad šventosios dvasios galybę būtumėte pertekę vilties. Kai jūs pasitikite juo, gyvenate jame, pasitikite juo, Jėzus Kristus, Dievo Sūnus, leis jums patirti tokį gyvenimą, kurio niekas kitas nesuteiks, džiaugsmas, viltis pripildys jūsų gyvenimą. Netgi tuomet, kai aš šaukiuosi Jėzaus kaip mano kelio tiesos ir gyvenimo. Mes kažkaip tai galvojam, kad kelias bus labai puikus, labai gražu, nebus jokių problemų. Tačiau tai nėra tiesa. Ir Biblija visai to nesako. Atvirkščiai kartais sako, kad bus sunku kabintis į Jėzų kartais. Bet noriu padrąsinti jūs šiandien. Praleisti laiko su juo, siekti jo, nes kai jūs šaukiatės jo, viltis ateis. Ir jo dvasia darys tai, ką sunku paaiškinti. Aš norėčiau, kad mes iškirstume liūdėjimą, nuostabų liūdėjimą iš vieno iš mūsų jaunų vaikinukų čia bažnyčioje. Ir jo liūdėjimas taip puikiai tinka šitam kontekste, kad mes galėtume susijęti savo gyvenimą su juo. Taigi pasiklausykime Rojaus liūdėjimą. Savo tikėjimo kelionį iš tikrųjų apibūdinčiau, jog buvo įvairių iššūkių ir norėčiau pasidalinti vienu iš jų su jumis ir iš tikrųjų savo gyvenimą, mano tėvai taip pat yra tikintys, kaip ir dabar esu aš tikintis. Tačiau visą gyvenimą, kaip paauglystės, iš tikrųjų gyvenau tokį gyvenimą ganėtinai palaidą šiek tiek ir tiesiog turėjau intensyvų ganėtinį laiką, kuomet iš tikrųjų rūkėjau žolę. Ir prisimenu paskutinį kartą, kuomet rūkėjau žolę, iš tikrųjų buvo šiek tiek, buvo toks neįtikėtinas įvykis įvykęs. Paskutinį kartą, kuomet buvau parūkęs iš tikrųjų ir kuomet, jau dieną, kai pabaigą, iš tikrųjų užmigau paviršutiniškai ir tuomet išgirdau kambarį balsą, sakantį kelkis. Buvo mano balsas, bet akivaizdu, kad aš nekalbėjau. Tiesiog buvo kambaryje mano balsas. Aš išsigandau, aš atbūtau visas panikai, pradėjau purtytis, nubėjau ten, pasakiau, kas vyksta. Pirmosiomis savaitėmis jaučiausi, jog einu iš proto ir bandžiau iš tikrųjų gerti ir
vandenį su citrina, kaip internete rašė, ten panašiai, kad pagerėtų būsena, tačiau jinai niekaip negerėjo, jinai tik blogėjo. Ir po kurio laiko iš tikrųjų atradau, jog tai man buvo tokia kaip anxiety based kondicija, kuri vadinasi chroninė depresija. Taigi 3 metai po incidento aš suvokiau, jog tai nebuvo mano balsas, tai nebuvo jokia halucinacija, tai buvo Dievo balsas. Ir žodis kelkis, jisai, arba aiškiai wake up, rise up, hebraiškai yra kum, kuris yra net 628 kartus pavartotas Biblijai. Ir jisai dažnu atveju buvo vartojamas būtent stebuklų vietos. Būtent pastarieji metai buvo tikrai pilni nerimo ir baimės ir ta prasme buvo labai pilna to nerimo, tokio baimės ir nežinau, kur dėtis, ką daryti. Ir tuomet mano perspektyva pasikeitė ir aš tiesiog priartėjau prie Dievo, realiai šaukiausi Dievo. Ir nuo to laiko realiai pasikeitė mano iš tikrųjų gyvenimas visiškai pasikeitė. Ir kaip pirmam Jono laiške ketvirtam skyriui rašo, kad Dievas yra meilė. Ir meilė nėra jokios baimės, tai tikrai kažkaip pajaučiu tą meilę, tokią tą tokį pasitikėjimą, tą, kad nėra jokios baimės ir iš tikrųjų net sunkiausiose situacijose tiesiog einu pas jį ir jaučiau tą tokį ramybę ir palaukstą bet kokį supratimą. Taip pat žinau, jo Jėzus Kristus vardu, visas mano žaizdas yra nuplautos ir tik per jo malonę aš esu išgydytas. Ir aš tikrai pilnai tikiu, jog Dievo valia yra kiekvienam iš mūsų būti sveikam, jog mūsų džiaugsmui iš tikrųjų nieko netrūktų. Tačiau geras kiekvienas iš mūsų einame per savo kelią, suprasti ir vertinti, tai iš tikrųjų jokia lyga nėra per sudėtinga Dievui tikrai. Tai aš palinkėčiau iš tikrųjų kiekvienam iš mūsų ne tik tikėti, bet ir pasitikėti va, kiekvieną situaciją iš tikrųjų jo, kokia ta situacija būtų. Tai nėra per sunku jam ir visi nori gero mums. Ačiū, Rojau, kad pasidalinai savo istoriją su mumis. Tai išgelbimo istorija. Ir žinau, kad šioje salėje šiandieną galbūt yra žmonių, kuriems reikėtų šauktis Jėzus. Jūs pripažįstate, kad esate atskirti nuo Dievo ir norite artintis prie Jo. Man patinka, kaip Rojus pasakė, kad kiekvienas iš mūsų turime savo kelią. Ir tai tiesa. Tai tavo asmeninis apsisprendimas, ar seksi Jėzumi, kuris yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Tai tavo kasdienis apsisprendimas. Meldžiu, kad jūs šiandien apsispręstumėte sekti juo. Negaliu pažadėti, kad viskas bus tobula, bet galiu pažadėti, kad jisai nepaliks jūsų, kad bus su jumis visada, kad jisai galins jūs šventosios dvasios jėga, kad galėtumėte gyventi, neklausykite priešo melo, kad jūs negalite gyventi švento gyvenimo šiame pasaulyje. Tai yra įmanoma. Tai yra įmanoma. Nes Jėzus yra mūsų šaltinis. Jis yra mūsų gale. Jis yra tiesa, kurios mes laikomės. Mato 7 skyriuje 13-14 eilutės
sako, pirmiausia, perskaitysiu, čia du vertimai yra anglų kalba, bet lietuvių kalba perskaitysime. Įeikite pro ankštus vartus, nes erdvus vartai ir platus kelias į pražūtį ir daug juo einančių. Kokie ankšti vartai ir koks siauras kelias į gyvenimą, tik nedaugelis jį atranda. Jūsų šiandieną. Ar pasirinksite eiti pro ankštus vartus? Ar pasirinksite Jėzų šiandieną? Nes jis pasirinko jūs prieš daugybę metų. Jis galvojo apie jūs, kai jisai sakė, aš einu paruošti vietą jums pas tėvą. Jis galvoja apie kiekvieną iš jūsų čia šioje salėje. Nes jis turi tiesą ir gyvenimą skirtą jums. Pasirinkite jį. Pasirinkite kabintis į jį. Siekite jo, kuris yra kelias. Laikykitės jo, nes jis yra tiesa. Pasilikite jame. Jis yra jūsų gyvenimas ir šaltinis. Norėčiau, kad skirtume keletą minučių melstis. Žinau, kad yra ir tikinčiųjų salėje. Ir jeigu jau mylite Jėzų, padėkokite Jėzui už tai, kad apreiškia tiesą apie save. Padėkokite jam už gyvenimą, kurį turite. Padėkokite už tai, kad jūs esate nauja kūrinyje, kad jūs turite kelią atgal pas Dievą. Už tai, kad jis yra su jumis. Padėkokite jam už tai, kad jisai padarė tai įmanoma. Dėkokite už jo žodį, kuris gali drąsinti jūs. Norėčiau, kad būtent taip melstumėte dabar. Dėkokite jam. Ir pripažindami, kad jis yra kelias tiesa ir gyvenimas jūsų gyvenime. Bet jeigu nesate tikintieji dar, ir galbūt norėtumėte apsispręsti, sekti juo. Tai yra galimybė jums padaryti tai šiandien. Aš padariau tai, kai man buvo 15. Užaugau visiškai nežinodama Jėzaus. Ir turėjau nusigręžti nuo jaunatvės aistrų. Turėjau nusigręžti nuo dalykų, kurie palikdavo mane tuščią ir beviltišką. Pamenu tą dieną puikiai, tai 96 metų, spalio 6, kai aš atsigrėžiau į Jėzų ir pasakiau, man reikia tavęs, Jėzau, nes žinau, kad tu esi kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir galbūt kai kuriems iš jūsų 2024 kovo 17 yra ta diena, kurią jūs prisiminsite, nes jūs tą dieną pasakėte taip Jėzui. Nes
nes jūs pasirinkote ankštus vartus. Nes jis nori, kad būtumėte tinkamame ryšyje su Dievu. Taigi noriu, kad praleistumėm keletą akimirkų maldoje, kad pareflektuotumėm apie savo gyvenimą ir kur jūs esat šiuo metu. Ir jeigu esate tikintieji, nuostabu, dėkokit jam. Viešpatie, ačiū tau. Ačiū tau už tai, kad paruošė mums buveinę. Jėzau, kad davei mums kelią atgal į gyvenimą. Ačiū už atleidimą. Ačiū už viltį, kurią tu teiki. Ačiū už tiesą. Padėk kiekvienam iš mūsų apmastyti asmeniškai mūsų gyvenimus ir pripažinti, atpažinti, kur mes esame. Ar einame tuo siauru keliu? O gal einame tuo plačiuoju keliu, kuris veda į pražūtį? Padėk mums būti nuoširdžiai su pačiais savimi. Paprašysiu keletą žmonių ateiti čia į priekį, kai mes baigime šį tarnavimą. Jie bus čia, jeigu jūs norėtumėte, kad kažkas pasimelstų už jūs. Galbūt sekėte kažkokių tai tuščių dalykų savo gyvenime ir jums reikia užtarimo maldos, kad galėtumėte ateiti pas Jėzų. Prieikite prie žmonių. Galbūt norėtumėte melstis su kažkuo, kas sėdi greta. Darykit tai. Žinau, kad nebūna dažnai tokių tylių akimirkų, kai mums nereikia kažkur skubėti. Bet žinau taip pat, kad Dievas veikia taip pat prie kavos ir arbatų ir skaniestų. Taigi leisime tiems, kas nori eiti tenais, gali eiti tenais, bet paliksime šitą erdvę, šitą salę maldai. Taigi noriu pakviesti tuos iš jūsų, kas galite melstis už kitus, išeiti čia į priekį. Taip pat kviečiame kitus ateiti, galbūt prie kavos ir arbatos ir skaniestų. Viešpatie, laimink kiekvieną iš mūsų šiandieną. Dėkojame šventoji dvasia už tai, kad įgalini mus gyventi dėl Jėzus. Padėk mums nukreipti mūsų žvilgsnius į tave kiekvienoje mūsų kasdienybės akimirkoje. Jėzus vardu. Amen. Taigi, jeigu reikėtų maldos, prieikite prie kavos. Gero sekmadienio.